First of all, I'm happy about the win. And I thought that the second half was better than the first half. When the opponent went small in the fourth quarter, we had to adjust a little bit defensively. We got that adjusted. And then I thought finished the game up decently. Coach, you mentioned yourself that second half was better than the first one, especially from second quarter, you took control of the game. So what allowed you to do that? More aggressiveness on the defensive end. That was the one thing, aggressiveness in entries, aggressiveness in pick and rolls. those two things. Offensively, moving the ball better and breaking the paint a little bit better in order to kick the basketball out again. So I think those three things were the main things to have a better second half. Also, 29 assists today, which indicates about good ball movement. Are you happy with that? Yes, I'm generally speaking happy with the movement of the basketball. The group is very willing to move the basketball, so I think that's one of our bigger strengths, that we've got people who want to pass the ball. That's a challenge that one normally has with basketball teams, like willingness to pass, and our group is pretty good at it and pretty willing. Also, another high-scoring game for you, including most of the preseason games and today. What allows you to have such great offense? I mean, again, I think it comes down to what we just said. Moving the basketball, being spaced, running fast if we get stops, and I think those are the main things there on the offensive end. We have to stabilize, and we have to get better and better and better defensively in order to play offense of our defense. That's the main focus for us. So the offense, having a high score is nice, but it's more important for us to have low scores for the opponent on the defensive end. Marcos Blažević didn't make the team today. Does it mean the decision has been made about his future? No, the decision about his future is not made by myself on the 20th of September 2020. So Marek is highly talented. Marek is doing a fantastic job for us. And it is just a situation where we have six bigs and we have to manage the six bigs. And he's one of the six bigs. And he's a one position player. He's a five who is not a four. So that makes it even more difficult, you know, because there is no flexibility if you think about rotation. So that will be a game by game situation. And there is nothing bad that Marek has done, by no means. It's just a decision that has to be made with six bigs on your roster. Įspūdis toks, kad sakiau, na, 2% sužaidėm taip, kaip norėčiau matyti. Bet šiaip dabar vat, kalbam su draugais, tai sako, nu, kad ir pirmas kelinys visai neblogai atrodė, ten didesnė dalis. Tai tiek to pozityvo, kad šiek tiek dar vyrai, ką susitarė, padarė, bet, sakiau, žaidžiam su komanda. Ir paskui per pertrauką teko kalbėti, kad kai kurie mūsų žmonės, jie tiesiog nustebė, kad čia taip gali žaisti. Tai aš savo žiūriu, kodėl aš turiu padėti ir taip toliau. Tai čia turiu omeny užsieniečius, kur labai sunku įtikinti, kad europietiškas krepšinis ar ypač lietuviškas krepšinis pasižymi komandinė gynyba, kur dažniau galbūt keičiasi lygiai taip pat polime, kur yra daug užtvarų, kur užtvara po užtvaros eina. Tai bet ir kliuvom tiek polime, tiek gynyba. Nesu nustebęs, tiesiog kažko negalima sakyti treneriui, kad treneris tikisi, kad taip ir sužaisim, bet na, matosi per treniruotis, kad mums dar reikia tikrai suderinti tą mechanizmą, kur aš sakiau, čia prieš varžybas, kad mūsų vyrai ir dideli turim, ir ūgio, ir visko, ir energijos, bet
Reikia vienas kitą suprasti. Krepšinis yra žaidžiamas visų pirma su galva, paskui su rankom ir kojom. Tai toks komentaras. Laikėtas rungtynės apie antrą kėlinę, po to subirė. Tai kas lėmė to? Jėga žaidėjų ar komandos yra ne tik rezultatyviai užbaigti ar gerai užpult, bet reikia atlaikyti. Yra tokie momentai, kur aš šaukiu stop, žaiskim geriau 20 sekundžių, mes nedokim varžovom dabar po 7-8 sekundžių kamuolio, kur rizikingas perdavimas, rizikingas arba neparuoštas metimas, ir jie dabar pagavę tokią bangą užbėga. Nereikia mums, kaip čia reikia turėti proto ir reikia tiesiog stabdyti žaidimą, reikia kažką tai savo surasti. Aš kaip sakau, man labai sunku paruošti 5 žaidėjai, kad jie dirbtų kaip laikrodis. Jie vienas kitą supranta, kur ką darys. Aš sakiau, išmokiu 2-3 žaisti. Ir kad vat, sunkus momentas, kad mes padarytumėm arba gautų kamuolį tas, kuris geriausiai pataiko, arba badotumėm į vidurį, arba kažkas prasiverštų iki baudos. Nu, čia rodos elementaru, kaip dabar kalbu, bet šiaip tai tą reikia išmokyti. Tai nebuvo taip, kas sustabdytų. Nei iš tų iš žaidėjų, kurie žaidė su kamuoliu, nei iš kitų žmonių, kad vienas kitą suprastų. Kokį įspūdį komandos naujokį paliko Van Vlietas, Fredriksonas, Anderson? Vidutinį. Esu matęs dabar per varžybą žaidė visai neblogai, arba, sakysim, pradėjo ir Andersonas neblogai, ir tas visi išminėti žmonės. Bet paskui belgas Andy, jis labai elementariai klydo. Jis nepasiruošęs į pagalbą ateiti, jis nepasiruošęs, kad čia veržiasi, visą laiką sakom, kad jie nori prasiveržti, ateina padėti per vėlai, ir tada numetam kamulį, geriausiai metikai, Milaknis metai krepšį. Tai blogai, tu, kad ne tas ateina, kam reikia padėti, tai va, jiems tas sudėtingiau buvo. Ir nebuvo žmonių, kurie sustabdytų. Setas lydai šiandien ažydė. Nu, nereikia žaisti su 12 žaidėjų. 12 žaidėjų yra aikšteliai. Nu, čia nebus tokios naudos. Aš galbūsiu toks... Pasakysiu savo nuomonę. Nereikia tiek žaidėjų per varžybas naudoti. Nėra jokios naudos, jeigu išleidė ten žaisti 2 minutės, ateitis užfiksavo, kad jis ten buvo. Reikia žmogum pasitikėti. Aš linkęs tą žmogų, kuris nežaidė, kitas varžybas galbūt žaisti startinim penketukė. Jam duodi šansą, jis žaidė ten pusę kėlinio kažką, jeigu jis įsikabina, jam duodi toliau žaisti. O kad jis išeis vis laik keitimui ir ten kažkiek tai pažais, man visai jokios naudos, kad jis pats dar nusimins, kad čia 2 kartus suklydo, dar kažką padarė. Reikia arba duoti žmogui žaisti, arba jeigu pabūna ant suolo. Nebuvo čia kažkokių bėdų, kad mes turim ir jo poziciją žaidėjų, ir kitų, taip kad nereikėjo. Aš išleidau čia pabaigoje patį didžiausią žmogų Lietuvoje, tai tiesiog jam nereikia daug laiko dar duoti, jis žmogus ir psichologiškai turi paprasti, ir fiziškai, ir nereikia jam kažką tai daugiau. Tai aš ryžausi tiek laiko duoti. O šiaip kitiem žaidėjom, kad visiems duoti žaisti, ne mano čia filosofija. Kalbant apie Žalgirį, kokį įspūdį paliko komanda šiaip lyginant su praėjusiais sezonais? Nenoriu aš būti ekspertas kitų komandų, kitos komandos, kad ir varžovų. Galiu pasakyti tokiu vienu sakiniu. Aš galvoju, kad reikės Žalgiriui daug dirbti. Iki gero žaidimo. Tiek gynyboje, tiek puolime. Nes pas juos irgi tie tokie kertiniai žmonės yra, turiu omeny, didelis žmonės yra užsieniečiai ir jam taip pat, kaip ir pas mus. Reikia vienas kitą suprasti, reikia pajusti. Tai va, reikės daug dirbti.